Na ir pradėkim visų pirmiausiai nuo pirmojo mūsų dalyvio Domanto, iš tikrųjų pakalbėkim apie tą mūsų kasdieninį ir ištikimą palydovą internetą. Iš tikrųjų visais rūpimais klausimais mes kreipiamės į Google, Google'as mums į tos visus klausimus atsako su paveikslėliais, su video ir taip toliau. Taip jau yra, kad nei vienas mokytojas savo žinių bagažų Google negali dėja prilygti, o kiekvienas jaunas žmogus, vos išlipęs iš vystiklų, jau moka naršyti ir susirasti, kas jam yra svarbu. Kaip jūs Domantai manot, tai kaip mokytojai sudominti tą šio laikinį jaunimą, kaip paskatinti tą kūrybiškumą jo ir kokiom priemonė prisibels prie to jauno žmogaus, kai dabar viskas tiek aplinkui? Aš ne tik tai komunikacijos agentūrai, kadangi vadovauju, bet dar užsiimu ir rinkodaros mokymais, tai suaugusius rinkodaros specialistus bandau išmokyti, kaip tuo irgi tuo Facebook'u naudotis, kaip ten parduoti savo dalykus. Tai kada pradėjau šitą veiklą, labai man patiko mintis tokia, kad tas žmogus, kuris užsiima ugdymu, jis turėtų labai gerai pirmiausiai suprasti, kurioje vietoje yra jo mokinys, nesvarbu, saugęs ar jau šiek tiek paaugęs vaikas, ir tik tai suvokdamas, kurioje vietoje jisai yra, kaip jisai masto, kur yra šių momentų jo mintys, tik tai nuo ten gali jį už rankos paimti ir nuvesti ten, kur jau yra tas mūsų tikslas, kuris jau kažką jau gali padaryti savarankiškai. Tai gal mano tokia pirminė pozicija ir būtų, kad man atrodo, kad mokytojas pirmiausia turėtų labai gerai suprasti vaiką, kokios šiuo metu yra jo bėdos, kokie šiuo metu yra jo tikslai, norai, siekiai. Ir tada jau jam galima pabandyti padėti žingsnis po žingsnio nueiti ten, kur mes esame išsikėlę savo tikslus. Nes mes greičiausiai turim šiek tiek kitokias kryptis pačioje pradžioje, kol susitinka mokykloje. Bet tas pradinis suvokimas, jisai labai sudėtingas yra ir labai dažnai jisai atsitrenkia į tokį, nežinau, technologijų galbūt barjerą. Tikrai žinau, kad vyresniam žmogui labai dažnai nesinori lysti, kišti pirštų į tuos technologinius reikalus, į tuos socialinius tinklus. Jau net ir man labai dažnai, man dar tik 30. Ir man aš jau jaučiu skirtumą tarp savęs ir šiuolaikinių mokinių ir kokius jie socialinius tinklus naudoja, kaip jie naudoja internetą, aš jau visiškai kitaip naudoju, nors mūsų amžiaus skirtumas toks labai nedidelis yra. Tai tam reikia pastangų, aš save verčiu domėtis, skaityti, nors man asmeniškai yra neįdomu, bet profesiškai man tas labai svarbu yra. Galbūt galėtų būti mano tokia pirma idėja, pabandyti, nors ir neįdomu, bet pabandyti pasidomėti, kas ten vyksta tuose jaunų žmonių telefonuose ir galbūt nuo to galima būtų pokalbį pradėti. Ir dar vienas klausimas, prakalbom jau apie socialinius tinklus, kalbėsim šiandien dėje apie tai mūsų diskusijos metu. Labai tarp kitko mane nustebino faktas, kad mūsų jaunimas neturi Facebook'o anketų. Ar šiais laikais dar tai būna? Pasirodo, kad būna. Kaip jūs Domantai manot, kaip šioje vietoj mokytojas, galbūt ir pati mokykla, kaip turėtų save pozicionuoti būtent socialinių tinklų pagalba? Arba kaip galėtų? Save pozicionuoti kaip parduoti, ar save pozicionuoti viduje mokyklos? Kaip parduoti, kaip būti patraukliems? Turbūt pirmiausiai klausimas yra, koks mūsų tikslas yra. Ar mes norime tiesiog prisikviesti mokinių, dėl kokių nors priežasčių, jeigu jų trūksta, arba mes tiesiog norime pasikelti. Tai mokymosi visą laiką nuo to mes ir pradedam. Koks yra mūsų tikslas, ką mes norime pasiekti. Jeigu mūsų tikslas yra prikviesti mokinių, tai mes turbūt imsim vienus kanalus, galvosim, kaip mes pristatysim savo mokyklą, kokie mes esame įdomus, draugiški, dinamiški, kokie yra mūsų puikūs pasiekimai, kokie laimingi yra vaikai pas mus. Kitas variantas, galbūt mes norime kažkokį savo tarp jau esamų mokinių arba esamos bendruomenės įvaizdį pasitvarkyti. Nu, tiesiog kažkaip ne taip mūsų mato, kaip mes norėtumėm, kas mūsų matytų. Vėl galbūt kitus kanalus naudosim ir kitas žinutes skleisim. Bet pirmiausia, turbūt turėtų prasidėti nuo klausimo, ko mes norim pasiekti.